tu gali nekišt tos kameros dabar? Kur čia tualetas? Tai ten spėju. Ai, gal vėliau tada. Labadiena, Nacionalinės žurnalistų sandraugos viešųjų ryšių ir komunikacijos rinkodaros ir edukacijos skyriaus žurnalistė bendradarbiavimo dėl kultūrinio paveldo išsaugojimo vyresnioji specialistė Ieva Bagužaitė. Taip, taip. Aš. Tai gal į vidų? Tai užeikit. Drąsiau. Arbatos? O, vėl. Dar ir tešlainiukų radau. Įjungtas? Gerai. Gerai atrodo? Gerai. Dar biškį sekundę. Droši. Gerai, 1, 2, 3. Jūsų vardas? Virgis. Nors kiek pamenu, mane Virgučiu tebešaukė. Kiek jums metų? Berods 83 pradėjau. Šeimą turit? Šeimą. Senai tai buvau vedęs. Vaikai užaugo. Anūkai nevedęs jau. Jau nebevedęs. Šeimos kaip ir nebėra. O jums irgi, ar nebaisu, gyventi čia prie miško, pakankamai toli nuo miesto, kur tikra civilizacija, ten, kur verda tikras gyvenimas, judesys, veiksmas, šiuolaikinė kultūra, performance, instaliacijas, galima į teatrą nueit, galima į barą nueit, persigert šotų. Tu arbatą gerk, vaišinkis, instaliacijas. Ne. Man visiškai nebaisu miškas, gamta, gyvybė. Ne, tikrai man nebaisu. Jūs gyvenate vienas?
Policija laksta. Strazdas dažnai atskrenda, kleva ant šakos tu. Pasikalbam, varlytė šakoja, ežiukas prapūta. Ne, aš ne vienišas. Tikrai. Ne vienišas. Ar visą gyvenimą jaučiatės laisvas? Ar visą gyvenimą jaučiuos laisvas? Gamta, gėlės auga žydi, laisvai. Bitutės va, skraido, medų neša, laisvė. Čia viduj yra laisvė. Argi tau supras laisvė? Ir kasgi ta laisvė? Kadaise senai tai buvo. Pašnibždomis kalbėjom, kaip mes norime būti laisvi. Paskui rankom susikibę stovėjom, iškovojom laisvę. Lietuvos žmonės laisvi.